Kartą gyveno toks labai protingas žmogutis. Jis žinojo viską, bent jau manė žinąs viską. Bet seniai, gal prieš kokias 2 minutes jis suvokė vieną dalyką. Aš nežinau, kodėl žmonės žvejoja. Ir galvojo visažinis žmogelis ilgai. Ta mintis jam nedavė ramybės, bet kad jam ir jo kaimynam pasidarytų ramiau, jis nusprendė pats išsiaiškinti, kodėlgi žmonės žvejoja, o nenueina į parduotuvę ir ten nenusiperka žuvies. Jis nusprendė nueiti pas dėduką ant upės kranto, kuris ten per dienas tūno įmerkęs meškerę. Atrodo, kad jis nieko daugiau ir neveikia, tik žvejoja. Žmogutis paklausė dėduko. O kodėl tu žvejoji? Kodėl? Atrėžė dėdukas. Todėl, kad ir mano protėviai baltai žvejojo. Visažinis žmogutis truputėlį buvo priblokštas tokių nedraugiškų... Perkyk man tave, rodo slapta grėsmė, jums tave. Protėviai baltą. Jei tik paimsi šitą pultelį, galėsi rinktis bet kurį kanalą. Va čia tai pekla yra. Va čia yra pekla.